Jeigu pilvo riebalai niekur nedingsta, net laikantis griežtos dietos, problema gali būti ne kalorijose. Pilvo riebalai nėra visada tik apie alutį arba bulkas. Labai dažnai tai hormonų signalas. Kortizolis. Jei nuolat stresuoji arba blogai miegi, kūnas blokuoja metabolizmą ir kaupia riebalus būtent pilvo srityje. Išdavikas. Insulino atsparumas. Net jei valgai mažai, kartais net per mažai, bet cukrų svyravimai dideli, riebalai kaupiasi būtent pilve. Skydliaukė. Jeigu jį lėta, metabolizmas irgi lėtėja, o pilvas laikosi netgi laikantis griežtos dietos. Estrogenų disbalansas, ypač moterims. Kai jų per daug arba per mažai, keičiasi riebalų pasiskirstimas, ne mūsų naudai. Ir griežtesnė dieta tikrai nėra universalus sprendimas. Pirma, stabilizuok cukraus šuolius. 3 stabilūs valgiai iš baltymų ir skaidulų ir jokių užkandžių. Antra, miegas, bent jau 7 valandas. Aišku, 3, streso mažinimas. 4, jėgos treniruotės, ne tik kardio. Ir jeigu reikia, hormonų tyrimai ir jų analizė. Pilvas labai dažnai pasako daugiau negu svarstyklės. Komentuok, jeigu aktualu, ir išsamiau papasakosi, kaip nebadaujant atsikratyti pilvukų.